Kai praėjusią savaitę buvome pikti ant Tel Avivo Maccabi krepšininkų, taip šią savaitę norisi jiems padėkoti. Padėkoti už tai, kad nepasidavė Chimki ekipai ir iškovoja pergalę, užtikrino vietą Eurolygos top 16-uke Žalgiriui, Partizanui ir KHL Laboral. Prieš šį turą buvo daug skaičiavimų ir daug visokių variantų, kas būtų, jeigu būtų. Aišku, iškovoja pergalę žalgiriečiai ramų gyvenimą ir antrą vietą būtų užsitikrinę patys, tačiau to neįvyko. Reikėjo laukti pagalbos iš Tomo Pačėso auklėtinių, kuriems pergalė buvo nemažiau reikalinga. Stengiasi, tikrai stengiasi Seku Prokom vyrai, tačiau jiems neužteko jėgų. Pralaimėta 2 taškais. Tai reiškia, kad Pačėso auklėtiniams Eurolygoje liko sužaisti vos vieną susitikimą. Dar vienai Žalgirio gelbėtojais galėjo tapti Maccabi krepšininkai, kuriems tereikėjo namie laimėti prieš Chimki, kad ir kaip sunkiai, tačiau Deivido Blato ekipa tą ir padarė. Po to susitikimo nežinomųjų stipriai sumažėjo, tačiau jų dar liko. Tam, kad juos įsiaiškintumėm, užteks mažiau nei vienos savaitės. O scenarijaus variantai yra tokie. Žalgiris laimi ir užsitikrina antrą vietą nepriklausomai nuo kitų rungtynių baigties. Tokio rezultato Žalgiris neturėjo nuo 1999 metų pergalingo Eurolygoje žaliai-baltų sezono. Žalgiriečių laukia vienos iš nedaugelio rungtynių šiame sezone, kuriame visiškai nesvarbus taškų skirtumas. Iškovoję pergalę žalgiriečiai su 6 laimėjimais patektų į antrąjį krepšelį, kartu su kitomis antromis komandomis. Kas jomis taps, kol kas nėra aišku. Žalgiriui geras yra ir tas dalykas, kad Chimki nepriklausomai nuo rungtynių baigties bus grupėje 5 vietoje. Tai yra dar vienas Rusijos klubas šį sezoną Eurolygoje patyręs visišką fiasko. Maccabi nepriklausomai nuo paskutinių rungtynių baigties jau tikrai taps pirma. Kita vertus, tas jau buvo aišku prieš savaitę. Maccabi stengsis nebent dėl to, kad taptų geriausia viso pirmojo etapo komanda. Maccabi laukia rungtynės Gdynėje, kur žais Aseko Prokom. Komanda jau nebeturinti vilčių pakilti iš paskutinės grupės vietos. Na ir aišku, įdomiausia grupės kova Vitorijoje tarp KHL Laboral ir Belgrado Partizano klubo. Čia galimi keli variantai. Aiškiausias – Partizano pergalė. Jei serbai sugebės išvykoje patiesti Duško Ivanovičiaus auklėtinius, jie turės pasidomėti, kaip sekėsi Žalgiriui. Žalgirio nesėkmės ir Partizano sėkmės atveju Belgrado klubas būtų 2, Kauno 3, Vitorijos 4. Kas atsitinka, jei laimi KHL Laboral? Žalgirio nesėkmės atveju KHL gali pakilti net į 2 vietą, bet pergalė reikalinga jiems nemažesniu nei 4 taškų skirtumu. Dar kartą sudėliokime turnyro lentelę. Žalgiriui pralaimėjus ir KHL laimėjus nedidesniu nei 3 taškų skirtumu, Žalgiris būtų 2, KHL Laboral 3, Partizanas 4. Jei Vitorijos ekipos persvara bus didesnė, ji liks 2, Žalgiris 3, Partizanas 4. Labai jau daug matematikos. Viską sužinosime gruodžio 23 dieną. O kol laukiame tos gruodžio 23-osios, pasigrožėkime praėjusio turo gražiausiais epizodais. Tarp jų ir Martyno Pociaus nuostabus reidas.